Sostinė kalėdoms ruošiasi vis labiau. Baigiama konstruoti pagrindinė miesto eglė. Gatvės ir parduotuvių vitrinos pasidabino šventinėmis girliandomis. Šventes planuoja ir gyventojai, tačiau kalbinti žmonės sako, kad šiemet jos bus kitokios. Savo tėvus lankysit, nelankysit? Taip, ne. Nu, aš galvoju, reikia ne. Tėvus laikyti. Aš vis dėlto ne, nes vis tiek reikia saugotis save ir atimuosius, tai šiais metais busim tik tai. Su vaikais, su vyru. Kitokios, aišku, bus atskirai tikriausia nuo artimųjų, nes yra ir užsienio artimųjų, ir vyresnių žmonių turim. Tai tiesiog, matyt, čia met bus labai tokios artimos tarp labai artimų žmonių, bet nedaug. Mes su šeima netgi kalbėjomės, kad per Kalėdas galbūt gali būti taip, kaip buvo per Velykas, ir reikės kažkaip stengtis atskirai. Vieni turbūt, bus turbūt. Šiek tiek liūdnesnės, bet ką padarysi? Paaiškėjus, kad praėjusią parą vėl nustatyta daugiau nei 2000 naujų koronavirusų atvejų, profesorė Ramunė Kalėdienė sako atvirai, dabar galiojančios karantino priemonės veikia per menkai. Daugiau bendraujama su draugais, šeimomis, giminėmis ir ko gero tai yra pagrindinė vieta, kur mums reikėtų dar gerokai pasistengti mažinti kontaktus. Pasak profesorės, šiuo metu pandemijos situacija yra blogesnė nei ją prieš mėnesį prognozavo mokslininkai. Tad ir prognozės dėl susirgimų piko iš lapkričio pabaigos keliasi į gruodžio vidurį. Dabar mūsų scenarijai jau rodo, kad augimas numatomas iki maždaug gruodžio 12-13 dienos. Ir jau tada mes tikimės, kad prasidės mažėjimas, bet vėlgi tai labai priklausys nuo mūsų kontaktavimo. Kad jau trečią savaitę galiojantis karantinas neveikia tiek, kiek norėtųsi, pritaria ir laikinasis sveikatos apsaugos ministras. Tačiau vyriausybė imtis griežtesnių ribojimų neskuba. Tie skaičiai šią savaitę turėtų parodyti tendenciją, ar karantino tos priemonės, kurios yra davė aiškius ilgalaikius rezultatus ar ne, jeigu nereikės galvoti, nekalbant apie jokių komendantų valandų įvedimą apie papildomas priemonės, kad būtų, kurios leistų mažinti mūsų mobilumą. Kad ir turim augimą, bet jis yra vėlgi nebe eksponentinis. Po šios savaitės matysim, jeigu skaičiai ir toliau augs, tikrai neatmesčiau galimybės, kad vyriausybė priims papildomus sprendimus. Vyriausybė šiandien nusprendė pratęsti karantiną dar 3 savaitėms iki gruodžio 17 dienos, tačiau nuo gruodžio 10 dienos leista lankyti muziejus ir galerijas nedidesnėmis nei 5 asmenų grupėmis, jei bus užtikrintas 10 kvadratinių metrų plotas vienam lankytojui. Žinia tokia yra, kad tuo metu, jeigu mes matysim, kad situacija leidžia ir mes galime vėlgi kažkiek tai grįžti į socialinį gyvenimą, tai muziejai bus pirma ta vieta, kur žmonės galės sugrįžti juos. Aurelius Veryga mano, kad bet kokie sušvelninimai yra per ankstyvi. Bet kurioj srity atlaisvinant, prasideda tam tikras grandininis efektas. Tada pradeda kiti sektoriai kelti klausimus, kodėl jie, o ne mes, kodėl vieniem galima, kitiem negalima. Tai aš manau, kad mes iš vis dabar turėtumėm galvoti, kol situacija yra tokia tikrai labai sudėtinga, iš vis atsisakyti visko, kas nėra gyvybiškai būtina. Anot vyriausybės, jeigu situacija nesikeis ar blogės, gali tekti svarstyti prekybos centrų, parduotuvių darbo laiko ribojimus, o visą ugdymo procesą organizuoti privalomai nuotoliniu būdu. Reporterė Nerija Kaulakienė, Vilnius.